vedėjų laida. Numeris 18, įrašyta 2018 metų rugpjūčio 15. Su jumis laidų vedėjai. Iš miesto, kur niekaip negali rasti vėdarų, aš Mindaugas Tambrauskas. Sveiki, noriu parduoti langus, kaina sutartinė, telefonas vis dar veikia. Ai, reikia pasakyti, kad nėra nei rėmų, nei stiklo. Tai laukiu norinčių nusipirkti. Andrius Rudokas. Taip, sukasi planetos. Na, o klausytojams mes pakartosime Andriaus Rudoko numerį. Yra 86-425-9802. Taip. 86-425-9542. Close enough. Sveikas, Andriau. Sveikatis, Mindaugai. Sveiki visi. Sveikučiai visi. Klausytojai, kurie dar, kaip sakant, laikotės už paskutiniųjų, kaip sakant, savo, kaip sakant. Nufnafas. Taip, o išvertus iš arabų kalbos, tai reiškia, sveiki visi, džiugu, kad prisijungėte prie dar vienos laidų vedėjų laidos. Oi. Nu, Andriau, kaip sakant, vėl kaip sakant, kiek galima. Kaip sakant? Ne. Oh. Gerai tariant. Noriu pasakyti, kad labai daug šitą frazę pastebėjau sakant. Reikia kažką daryti. Gerai, tai tašiau, aš kai tave prigaunu. Taip. Pasakant frazę kaip sakant. Tada paspaudžiu kažkokį garsą. Nuspausk. Pavyzdžiui. Ne, reikia tokį. Ne. O, šitas jau geriau. Šitas. Nu, tai kaip sakant. Gerai, veikia. Turkoj. Nu, žiūrėsim, okay, kaip čia gausis. Okay. Tai va. O gal klausytojai yra pastebėję, kada nors, kad ir aš darau kokį nors, tada ir Mindaugas turės kas spaudžiot. Jo, gal tu per daug skaitipo, ar dar kokį nors keistą žodį, kuris galėtų būti ir pašalintas, kad efektyviau mes šnekėtume. Taip, bet visą tai galit mum pranešti Facebook'e, laidų vedėjai, YouTube'ai, laidų vedėjai. Ir laidųvedėjai.eu puslapyje, internete. Nu, taip pat Instagram'e galite mūsų rasti ir, ką žinau, palaikint mūsų nuotraukas, vat, šiandien iš nuotykių įdėsim dar vieną. Taip, šiandien įdėsim iš nuotykių. O kokie tie nuotykiai, Andriau? Nu, tai reikia džinglo. Džinglo reikia. Tas laitas pats, man, nu gerai, pabandyk šitą. Ypatinga diena, kažkas įvyko. Savaitės nuotykis laidoja. Mygtukas iš pirmo karto. Profesionalas, ne kitaip. Fuksas pataikiau. Nu, tai misteri mygtukus. Andriau, koks tavo savaitės nuotykis? Oi, šiandien iš karto. Šiandien labai tokia diena. Galinga, jo, tikrai aš nesitikėjau atsibūdęs ryte, kad šitiek bus nuveikta. Šitiek pabuvota visur ir šitiek pamatyta, tai tikrai diena nestandartinė ir jie dar net nesibaigė, tai labai džiugu. Oi, jinai dar tik įpusėjo. Taip. Bet taip yra, kai atsikėlė anksčiau. Nu, net nesikėliau anksčiau, tiesiog nejau į darbą. Ir gyvenimas gražesnis. Nu jo, žinai, neuždarytas vienoj ten trobeliai, kad ir kokiai didelė bebūtų, bet... Įdomiau yra pasivažinėti po šalį ir pamatyti. Tai Mindaugai, tai, nu, žodžiu, aš pradėsiu taip, kad mes nuvažiavom iki Prienų, savais reikalais. Jo, turėjau darbelį. Jo, nuvažiavom iki Prienų. Kas buvo toliau? Nu, kadangi jau tokia kelionė, nu, čia skaitytus vos ne iki Kaunų, kažkaip keistų kelių, Prienai ar tik į Kaunų. Tarp Kauno yra Alytaus. Nu, jo. Kažkur taip.
Tai vis tiek, jau kad važiavom, o Andrius matyt mane paėmė, kad nebūtų taip nuobodu. Yra teisybės, ane? Jo. Nu tai taip, tai o aš irgi neturėjau ką veikti šiandien, tai mes grįždami vis tiek kažką tai norėjom nuveikti. Tai aplankėme iš pat pirmų posūkį, kuriame apsisukai, nes pamiršai raktus. Jo, pirmas buvo. Jo, o po to jau normaliai važiavom keliu atgal į Vilnių ir tenai buvo skulptūra. Skulptūra, dvi monetos. Dvi monetos. Skulptūra eurui ir litui. Taip. Nu, ir ten buvo vienas euras, kitas litas. Buvo, nu, neverta užsukti toliau negu 5 metrai, ką ir padarėm. Jo. Gerai, kad ta skulptūra yra pastatyta tikrai šalia kelio. Užsukus iškart pamatai ją į tokią savotišką, gal taip galima pavadinti. Nu, tebūnė, vadinkim savotišką. Jo, čia kaip, žinai, šlikštų kitais žodžiais. Ne, nu nėra šlikštų, nu normali skulptūra. Tokia, bet, nu... Cementiniai blokai. Apskritimai. Apskritimai, du apskritimai. Nu, monetos, come on. Dvi monetos, jeigu kam įdomu, yra kažkur tarp Prienų ir... Gali... Dabar laidų vedėjai.eu puslapis biškį taip stagnuoja, bet aš noriu šią savaitę viską jau ten, žinai, pasivyt, sudėti ir va čia tai būtų gera, žinai, vieta įdėti va tai va nuotraukos vietai. Mes nuotrauką pasidarėm, ją ir dėsim Instagramą. Taip. Surprizą sugadinau, ne? Nežinau, nemanau. Ne, labai čia koks ir surprizas. Bet tai žodžiu, įdėsiu į puslapį tą vietą, kur rasti tą monetą, kaip nors. Tai va. Žodžiu, pasidarėm tą nuotrauką savo va, Instagramui ir nuvažiavom toliau. Kur mes važiavom, Andriu? Toliau važiavom iki kažkokio miško. Dabar pamiršau pavadinimą. Iš geraidės. Žodžiu, važiavom toliau, nuvažiavom į mišką, įsukom į tą mišką. Ir kam? Važiavom. Kur? Kokiais ir keliais? Sustojom. Parkingas buvo parašyta. Sustojom parkinge. Tada ėjom toliau. Per miško takelį. O takelis visai neblogas. Takelis neblogas. Išpjaustytų rastų, surestas. Jo, atvarėm. Ir ten buvo storiausias medis Lietuvoj. Stambiausias ąžuolas Lietuvoj. Ir irgi vėl neatsimenu, kaip jis vadinas. Ai, tai pasakysim. Nu, toksai... O kaip tu tas pats medis pasirodė? Jeigu sakant, jeigu... Pats medis, mes su Mindaugu pamatavom. Penkiese apkabintume. Penkiese, jo. Atrodytų, nu... Medis dar žaliuojantis, ane, toks, nu, ąžuolas, didžiulis ąžuolas, nu, bet tai, aš kaip esu senų ąžuolų matęs, tai jie visi nudžiuvę. Bet ten parašyta, kad jam apie 400 metų. Jo, ir vis dar žalias. Jis vis dar žaliuoja, jis dar augs dar tiek, man nu, atrodo. Dar tiek, nežinau. Čia priklausys ar tos vapsvos, kur buvo toj drevėj. Jo, jame yra drevė su tais tokiais skraidančiais kotletais. Ja, tai jeigu kartais ten apsilankysit atsargiai. Atsargiai, jo. Nes gali būti pirštas padidintas paskui. Ten tokios vapsus, kad ne tik pirštas, ten gali pats būt paguldytas. Žinai. Manai? Manai vapsus taip duoda? Tos, tai ten yra žiaurios vapsus, ten kelių įkandimų užtenka, kad žmogų nužudyti. Rimtas? Nu, ten tos tai žiaurios yra. Tai tada aš buvau labai neatsargus. Labai neatsargus, kaip visada. Tai va, nu, kaip sakai, nieko blogo, tu ten tik bai, kaip sakant, savo... Aš buvau rankavos ten jų padėjęs. Nu, taip. Nu, nieko tokio. Gerai, kad nenumėrė. Jos nesupyko, supratingos buvo. Jo, turistai jo. Sakė. Turistai, kai, būna Italijoje ten pyksta ant turistų, Venecijoje ar kur ten, kad lankosi visokie čia pašaliniai žmonės, tai čia tos mapsos irgi dar, žinai. Supratingos. Nu, geras žmogus. Žodžiu, geras žmogus tas vaipsos. Nu. O tai kaip tavo nuomonė, buvo verta važiuoti ar ne? Jo, į tą mišką. Čia buvo verta jau prie to. Prie to medžio buvo verta. Na, aš irgi taip manau, kad... Vis tiek jau tokį niekad gyvenime nepasižiūrėsi realiai. Nu, kaip? Nu, pasižiūrėsi, bet vėl pro šoną važiuodamas nebent. Nu, tai taip, jo. Čia reikia... Čia... Būtent jo važiuot gal neverta, žinai. Būtent jo ne. Ne, nu tiesiog ąžuolas, nu tai. Bet. Medžių nematėt. Jeigu... Beje, pavadinimas didysis gojaus ąžuolas. Radau. Labai šaunu.
Todėl mes, kadangi čia yra neverta važiuoti dėl to medžio, už tai mes buvom sustoję Stakliškėse. Stakliškėse. Mindaugai, kas nežino, kas yra Stakliškės? Stakliškės tai toks nedidelis miestelis, kaimelis, nu, bažnyčia turintis, visai tokia gražia. Nu, o kas nėra girdėjęs apie Stakliškių medutį? Medų, sakant, ten gamina. Nežinau, kokiais kiekiais, bet liktai nemažai, nes parduotuvėse pilnoje. Gamina, jo. Turėtų būti nemažai. Jo. Tai tenai privažiavus, aišku, įvažiavus į miestelį, tos Stakliškės, iš to Vilnius Prienai, nežinau čia, kaip tas kelias vadinasi. Aš irgi nežinau. Žodžiu, reik pasukti į kairę, kur rodo žydų kapinės. Ir tada dar į dešinę ir tenai privažiuosi tokią parduotuvėlę, barą, kur galėsite įsigyti. Midaus, visok. Jo. Iš tikrųjų, ten visas midaus buvo, kurį aš tik esu matęs. Nu jo, ten visos rūšys. Jo. Visos rūšės midaus, ir midaus suktiniai, ir midus, ir trakų midus, ir bočių, ir tas šito, kur buvom, Stakliškių. Jo, Stakliškių, taip. Žodžiu, visas midus. Įdomu tai, kad jie dar pilstoko. Jo, pilstomas yra, aišku, aš mačiau jį ir butelį, man atrodo, ten tas pats būtų. Nu, bet pilstomas ale gyvas, va, sakė, suvartot per 3 savaites. Aišku, nusipirkom jo. Nu, tada dar nusipirkom nealkoholinio medaus. Jo, kadangi važiavom, tai nealkoholinis medus. Kas iš vis mistika, kad jis toks yra? Aš nesitikėjau tokio rasti. Dabar viskas yra nealkoholinio. Nu, va, čia, matai, o gal pasirodo, kad Verygos tai visa tokia blaivizacija padeda, žinai. Nu, nu, atsiranda nauji tokie. Vat. Atsiranda nauji, iš tikrųjų, tai fainai, daugiau gėrimų. Nu taip. Va, vairuojantis žmogus gali būti ramus, nu, kad galėsi paragauti bent jau kažką taip plius minus tokio skonio. Tai va. Tai va čia buvo tas, ir ten galima ekskursiją nueiti, jeigu kas nors kada nors nori. Reik surinkti 8 žmonės. Tai jeigu mum kas nors per Facebooką parašytų, dar 6. Jo. Taip, jo, būtų tikrai įdomu ten. Net ne tai, kad ekskursija, ten visas midaus degustavimas vyksta. Taip, už tai jeigu mum kas nors parašytų dar. Nu, jo, galima būtų suburti. Mes tokia, netgi suorganizuotume. Jo, čia be problemų, kaip sakant. Nuvežtume net matyti. Nors nežinau. Nu, su nuvežimu nežinau, bet... Tipo, visą šitą suorganizuotume. Jo, suorganizuoti galima būtų. Bet reikia, jo, kad atsirastų norinčių. Nu taip. Vat šitai būtų labai įdomu. Man atrodo, jeigu ten dar parodo, kaip gaminamas tas midus, tai iš viso. Aš manau, kad parodo. Nu. Tai va. Nu, tai va, tokios to kelias šiandien. Po viso šito dar užsukom į Vaiduotuose į žolinių šventę. Taip. Nelikau sužavėtas, jeigu taip atvirai. Ne. Ten, nu, kaip sakant. Tiesiog, kaip sakant, buvo to žodis, kaip sakant. Aš jau pats save pagavau. Pats save pagavai. Ne visada veikia šitą sistemą. Nu, aš taip nesiekiau prieš tai, tiesiog nu, aš taip tavęs nesiekiau. Nu, tai yra tas toks sunku, nes atrodo, aš visą laiką taip šneku. Tai gerai, aš dabar dar labiau sėksiu. Tai jau gali ir nedėti pirštą ant mygtuko dėl vaikyti. Ne. Žodžiu, Vaiduotuose šventė, ten dainavo babulės, buvo matyt moksleivių, tokie surinktos, nežinau kaip čia, kompozicijos gėlių ar ten ko. Nu jo, ten kažko gerybų. Nu, pavalgyti visokie tai šašlykai brangiai. Nu, kaip ne, nėra nu, brangiai. Taip bet, kaip visą laiką. Bet... Kaip visą laiką. Tiesiog mes tikėjomės baisiai pigiai. Nu taip, jau atvažiavę į tokį, žinai, Vilniaus rajoną kaip Vaiduotai. Aišku, kur pusė žmonių lenkiškai šneka. Dzindobri, posliušaitė, laidų vedėjai sąjai. Čia šmašmašalas. Taip, nu, to bardzo dobri. Taip va. Pamatėm ten... Kaip ir viską, arkliukus jodinėja vaikai arkliukais ir, nu, ką žinau, patraukiam toliau. Ar tu dar turi kokių įspūdžių? Ne, viskas, čia tavo. Viską apibūdinau. Viską prašiai. Jo.
Nu ir jau išalkė, mes nusprendėm, kad atėjo metas. Atėjo metas vėdaram. Vėdaram. Nu, kur tu ieškotum vėdarų? Lietuviško maisto, kaip čia pasakyti, lietuviškų patiekalų restorane. Taip. Nu, kadangi mes taip atsidūrėm kažkur tai Naujamiestyje, kaip čia tas pavadint tokia, net tarp stoties ir... Nu, Švitrigailos gatvės, skaitykim taip. Jo, kažkur Naugarduko, ten Kauno gatvės, kažkur netoli yra. Žodžiu, ten tokia yra, kaip čia, senoji trobelė, ar kaip jis vadinasi, tas restoranas. Kažkas tokio. Žodžiu, nu, aš beveik buvau užtikrintas, kad ten vėdarų bus. Atėjom abu su mintim, kad vėdarą dėsim į maišelį. Taip. Išsinešimui, mausim man pagalį ir maišysim su bruknėm. Taip, bet dėja. Ten neturėjo vėdaro. Taip. Nu ir galim va įjungti restoranų kurvas. Savo, kaip sakant, restoranų ir kitų valgyklo apžvalgos rubriką. Jo, tai restoranų kurvas sako, kad ten baisiai ilgai reikėjo laukti. Baisiai ilgai. Nu, suprantu, kad, žinai, restoranas tai negreito maisto restoranas, bet, nu, kiek mes ten pralaukėm? Oi, virš valandus. Virš valandus. O ką mes užsisakėm? Cepų ir blynų bulvynių. Kedainių blynai. Žodžiu, iš esmės vėdarai, nu, iš bulvių padaryti tik su priedais. Kitokiais negu vėdarai. Aš tų vėdarų vis dar norėsiu paragauti. Ašku, šiandien tai jau ne, jau atsivalgiu bulvių. Aš irgi šiandien ne, bet šiaip tai irgi norėčiau jau. Jau nusteikęs. Nu. Tai vat, laukiam. Tai restorano kurvas. Ai, čia laukiam. Jo, laukiam ir sulaukiam, o tas maistas, nu, kadangi laukiam, tai jau ir lūkesčiai užkyla, ne? Jau norisi, kad jau būtų labai jau skanu tenai. Bet taip. Na, skanu buvo. Gerai, tai kiek duodi? Kiek restorano kurvų iš kiek? Iš kiek mes duodam? Tai čia nėra pas mus apibriežta, tam ir yra visas smagumas. Ai. Tu gali sakyti ir iš 17 ir iš 23, svarbu, kad skaičius būtų nelyginis ir nepatogus. Nu, tai tarkim iš 13, kiek čia būtų tada? Nu, 6,5 būtų vidutiniškai. Bet man čia taip ne... Aš tai sakyčiau kažkur apie... Tai kažkur... Pats maistas buvo kažkur 10 iš 13. Nu taip, 9 gal iš 13. Jo, 10-9, žinai. Laukimas 4 iš 13. Jo. Tikrai galėjo būti blogiau. Jo. Tai bendras įvam tarp 4 ir 10, kas yra 7. Nu, at aš galvau apie 6, kažkas. 6-7, va tokiam. Nu, tai lai, 7 tada. Nu, 7. 7 iš 13. Tai... O koks matau vienetas šitą? A? O kiek, koks matas? Matas koks? Vienetai, ne? Nu, aš... Kaip mes ten praeitas iki Instagram'e juos vardinam? Aš nežinau. Tiesiog... Restoranus kurvom? Jo. Septynios. Bet ar balų tiesiog. Septynios kurvos iš 13. Kažkaip viškia taip. Kažkaip tai... Netai baisiai padoriai skamba. Nu, tai va. Nu, tai aš pasitikslinu tada. Bet tai galim vadinti kažkom kitum, galim akmenim. Nu, čia pas mus buvo restoranų kurvų balai. Ir irgi iš 13. Tai kaip ir likom prie standarto. Gerai, liekam prie standarto. Aiškiai, nuo žiol standartas yra 13. Tai va, jau buvom Don Pedro, ar kaip ten vadinosi, Ogmijos miestė, dabar senoji trobelė liktai. Taip. Kol kas visi vidutiniškai buvo, tas irgi ten buvo apie 6 su fūsė. Mes labai gerus neinam. Bet šitas tai tikrai nebuvo prastas ir pigus. Čia pakankamai brangu buvo. Nu kaip, 10 eurų, ne, už cepus ir už šiaip pakankamai lygus. Brangu, bet, bet maistas tikrai neblogos. Ne, tikrai neblogos. Aš manau, kad gal yra kitų dienų, kai jie labai greit varo. Tai tada būtume mes įrašę gal net ir 15 iš 17, bet... Gal. Nu... Žodžiu. Visai, pabandykit patys, nu, tikrai nėra blogai, bet vėdarų nebuvo. Ką aš galiu pasakyti? Nu ką, a ką tu daugiau gali pasakyti? Pereinam prie savo Boring Talk. Tai apie ką Mindaugai šiandien? Mes planavom kalbėti. Planavom šnekėti tai apie, kaip čia, kaip keičiasi žmogus? Kaip keičiasi žmogus bėgant metam? Nu jo, bėgant metam. Nu, jo. Kažkas
Tokia buvom. Kažkas tokia tema, nes mes kažkaip įrašom laidą, jeigu gaunasi tokia diskusija, tai mum labai patinka kažkaip tai tokio padiskutuot. Taip. O jeigu mes tokį, o praeitą laidą buvo, ne, apie keliones, tai mes iš esmės susiradom internete, nu, visokias keistas vietas, panašiai, ir jas tiesiog čia vat įgarsinom. Taip. Įvardijom, tai gaunas kaip Wikipedia, toks kaip, žinai, 10 populiariausių vietų, kur gali žūt. Ir toksai gaunasi, nu, nei mum baisiai taip smarkiai, labai jau super įdomu. Nu, mum įdomu ieškoti. Jo, susirasti įdomu. Įdomu pasakyti viens kitam, bet ne visose temose yra tai. Jo, nu, jo, ten buvo tikrai įdomių vietų, ten, kur tu sakėjai Turkijoje, o ne, net ir pats buvai, ne, šią savaitę. Pats buvau ten. Turkijos, tas, tokiose baseinėliuose vandens. Jo, tie, tarp kitko, tie baseinėliai, kur praeitą kartą Turkijai pamukalė. Jo. Jau gylis iki kelių. Ja, nu tai tai. Aš buvau įstikinęs, kad jie kažkokie, nu, tipo, nu nors iki spenelių, kaip sakant. Mm. Ir galėsiu taip laisvai maudytis. Bet a, aš buvau suklydęs ir jie yra, nu, šiek tiek virš kelių. Aha. Tai... Nu, tam gali atsisėst, vis tiek būsi. Ja, tai maudytis aš maudžiausi, bet, nu, kiek čia, žinai, patogumo, tai jau kitiems spręst. Nu, tai. Nu, o... Nenori papasakoti apie, kur tam buvo išvažiavęs? Ar čia slaptas reikalas? O, čia nėra slaptas reikalas. Aš buvau Erasmus Plus projekte. Projektas. O... Jo, vadinas projektai. O tai kas čia sugalvojo tokį? Ta, tas Erasmus, aš žiūrėjome jaunimo programas. Nu taip, čia, čia kaž... tas pats Erasmusas, kur atsiunčia visokius ispanus ir turkus pas mus mokytis. Nu, čia panašus, ten tipo yra ten Erasmus, o čia Erasmus Plus. A, nu tiem, čia kažkas, tai, iš tos temos. Iš tos temos, žodžiu, tu te ateini tik tai savaitį. Savaitė, 10 dienų, žinai, 5. Nu, tokia išvyka. Išvyka, žinai, kad tu greitai kažką tai pasisocializuoji, pasikalbi. Nu taip. Pavykdai kažką, gal kažką išmoks. Nu, kažką veiki. Kažką veiki, žodžiu, ten, tu jie sugalvoja ką. Tu ir nu, va, to, tokie va triukai, ir ten tau jie kompensuoja pakankamai daug tų pinigų. Mhm. O tai net nereikia būti studentu, ne? Ne, tai aš tai nuvažiavau, bet ne studentas. Nebūdamas studentu. Nu ir viskas tvarkoja, ne? Tu viskas tvarkoja. Visi ten tave mylėjo ir visiems patikai. Nu, aš šito nežinau. Nu, aš jau, jau. Tai, žodžiu, išvažiavai į Turkiją. Taip, nu žodžiu, triuka tai ten daug visokių nuotykių, čia neužtektų ir neįdomu, manau, kitiem klausytis bus. Nu, jo, bet jeigu tu pačius smarkiausius įspūdžius ir kas labiausiai patiko. Nu, tik, įspūdingas miestas yra Stambulas, nu, kurį atvarėm stoties ir nustebino su savo pasirinkimu autobusu, mhm. Nu, kurių kompanijų yra daugiau negu aš tikėjausi. Nu, matai jau ten, jos nuo seno matyt kaupėsi, o tas Stambulas, dar kitaip anksčiau žinomas kaip Konstantinopolis, tai čiagi rytų Romos imperijos sostinė, tai jau nuo tų laikų ten matyt kažkas kažką vežiojo. Nu, tai va. Tai ir pasiliko įmonės. Tai žodžiu, kadangi jau ten jau Stambulas buvo, žinai, stotis, viską, daug, tai kad trumpai, tai žodžiu, Stambulas įspūdingas. Ten jie pavarinėjo belia kaip per tą stotį, kad aš ar mes radom tai, ko mums reikia. Pasiuntinėjo tave. Pasiuntinėjo, kaip turi būt. Nu, gerai, kad netaip toli. Nu, pasiuntinėjo, nuvažiavom iki vietos. Tas pats projektas, iš tikrųjų, viešbutis afigenas, 4 žvaigždutės, duota valgyt, pusryčiai, pietus, vakarienė. O, tai čia viskas įskaičiuota. Viskas įskaičiuota, žinai. O, jei. Tokiems beveik viskas. Nu, ta prasme, gėrimus pirksi pats. Ne, nu tai tai. Papildomą maistą pirki pats. Nu, bet taip dažnia, nu, šiais laikais nežinau, bet man atrodo, taip ir būdavo anksčiau. Nu, viskas įskaičiuota, tai tipo pilnai. Ai, viskas, nu gerai, supratau. Tai va. Tai... Nu, bet pas tavo beveik viskas įskaičiuoja. Beveik viskas, žinai. Nu, nupirkti buvo ir tie kiti daiktai. Nu, taip, taip. Nu, tai va, žinai. Ir tada prasidėjo tas projektas. Suvažiavo šalių iš Lietuvos, Estijos, Slovakijos, Albanijos ir Turkijos žmonės suvažiavo. Ta... Na, ša, visas kaiminystės ten. Jo, visas kaiminystės beleko. Suvažiavo, buvo projektas. Nu, jie, mes kažką darėm.
Bet kadangi truputėlį ta Turkija buvo nepatyrus dar organizatorė, tai gavos taip, kad... Ir atsakai pirmas kartas jai. Jai buvo pirmas kartas, už tai mes tokie truputį organizuoti žmonės greitai pasidarėm daugiau turistinę kelionę negu kažkokį kitą projektą. Nu jo, žinai, visą laiką pirmi kartai būna tokie nedrasus. Nu tai... Nu tai va, ir čia, žinai, už tai ir gavosi, eina profesionalas, tai kurgi... Ir mes, žodžiu, į ten biškį jas paspaudėm, žodžiu, pabuvom tada jau galiausiai ir tuose žerėliuose pamūkalės, ir, ir Miren, ir Manisa, ten tokie miestai yra, žodžiu, tam pačiam Salihli. Salihli? Salihli. Žinai, koks įdomiausias klausimas buvo, kurį gauni. Nu, jas į miestą, žinai, sako, what are you doing here? Kokio velnio čia atvažiavai? Ir paskutinę dieną, kai mes trinėmės pagrindė tam vieną mieste, tai... Tris kart per dieną manęs paklausė, what are you doing in Salihli? I'm just walking in Salihli. Nu, tu sakai, Erasmus project, tas, what? Va, labai diena. Traveling. Yeah. Where are you from? Lithuania. Near Estonia. Close enough. Nu, tai taip. I'm from Jamaica. From Jamaica. Tai reiškia iš Žemaitijos. Ja, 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 ja. Jamaika pas mus Žemaitija. Jamaika. Jamaika. Klausina. Nu va, žodžiu, va tokie va. Triukai grįžom paprastai, be didelių nuotykių. Nu. Aplankęs keletą mečečių. Buvau nusivylęs, kad Stambulo didžiausiai mečetiai jie rekonstrukciją daro. O tai ta Hagia Sofija, ar ne? Ne, ten ta mėlynoji skaitas. Nu nežinau, aš... Nebuvau dar. Aš nežinau, žinau, kur iš ten išsiu skaitas didesnė. Ten jau tas toks didelis pastatas. Toks. Ten jos dvi yra viena šalia kitos, vienas didelė ir kita didelė. Mm. Aš neturėjau laiko į abinoje, tai vieną tik nuėjau. You choose poorly. Ir ten buvo rekonstrukcija ir, ir gavos taip, kad vidui viskas kaip ir fainai, kaip ir visose mečetėse, įskyrus tai, kad yra stogelis virš visų. Ir tu nematai tų pasakiškų lubų, žinai, ne visas. Na tai, jo. Nu, tai čia, jau. Nu, priežastys dar kartą sugrįžt. Taip. Kada nors. Taip. Taip, taip. Taip, taip, jokių problemų. Jokių problemų. Jokių problemų. Nu, tai va. Nu, tai, sakant, tai... Va, iš šito va, pereikim į mūsų tikrai boring talk. Ja, boring talk. Nu, tai... Kaip tas žmogus keičiasi, Andriu? Kaip jis keičiasi? Nuo ko pradėkim? Aš tai pradėsiu nuo to, kad pirmiausia tai keičiasi, kaip jis atrodo. A, nu tai ne? Kas be ko. Bet aš tai buvau savaitgalį su savo seneliu, jo gimtinė. Nu, pavėžėjau jį, pasivažinėjom abu. Tai, ir jis savo senus draugus susitiko ten. Aplankė, žodžiu. Irgi ten aplankėm tokį jo draugą. Sako, labai pasikeitęs iš vaizdos, ne? Bet kas lieka, tai balsas. Balsas nepasikeičia žmogaus. Nu, galbūt ne tiek pats balsas, bet kiek ir šnekėjimo manera. Ta tokia, nu, kaip tu tari žodžius, ar sakinį dėlioji. Tas taip, išlieka. Bet rimtai išlieka. Nu, taip senelis sakė. Bet tos draugus matės prieš 40 metų ir panašiai būdavo. Bet aš netikiu, kad žinok, visai išlieka, nes nu, ne, nu šiek tiek keičiasi. Skaitai, viskas biški keičiasi. Daugiau skaitai, bet... daugiau bendrauji, visur keliauji. Keičiasi tai, kad tu sakai. Kaip bet tu sakai? Kaip tu sakai? Ar tikrai keičiasi? Nu, balsas irgi šiek tiek keičiasi. Nu, galbūt pats balsas ne ir tembras. O tie gal ir nesikeičia taip smarkiai, bet tikrai, manau, maniera gali pasikeisti. O tai staiga, tu nepradėsi va šitą va kalbėti. O kodėl ne? Ja, nu, tai mes iš taiga pradedam arbratiškai. Ne, nu, bet tai tu prasme, jeigu normalus tavo šnekėjimas, tai jis ir, man atrodo, toks ir išlieka. Nu, gal, nežinau. Čia o sunku pasikeimšti. Mama, taip ir tarsi mama, o ne mama. O kodėl ne mama, mama. Nu, nes taip tu nepratęs sakyt. Tai va. Nu, tai va. O išvaizda tai tikrai keičiasi, nu, ne, nieko nepadarysi. Keičiasi, bet išvaizda keičiasi netgi aš, tom jaunam amžiui, tarp 18-20, netgi tokiais mažais laikotarpiais aš laikau.
Ir tai ne tik, kad, žinai, priaugai svorio, nes baigės kūno kultūrą. Ne, aš pasižiūriu, žinai, į savo nuotraukas, nu, kai man buvo 18, dar anksčiau. Nu, tai, tos jis buvo trumpesnė, akis labiau atitolė viena nuo kitos. Ir burna nenkaktos. Burna kažkur ties makaro. Nu, ne, tai tikrai atrodo, kad toks, žinai, nu, jaunuolės, o dabar pasižiūri į veidrodį, tai visas toks raukšlėtas vos ne, pavargęs. Ne, raukšlių tai nėra. Bet jau yra tokių, pats sudėjimas, man atrodo, pasikeičia. Pasikeičia kažkoks tai, nu, pavyzdžiui, ašgi svorio nei priaugau, nei ką. Nu jo. Ir pavyzdžiui, į tas pačias kelnes, kaip ir išlėtuvės, netelpa. Netelpi. Klubai išplatėja. Jo. Tai gimdysi. Tai gimdysiu. Ne, nu, jo, yra toksai, nu, aš tai, nu, matyt, jo, skaitytųsi šiek tiek priaugau svorio, bet, nu, ne tiek ir daug. Bet tai pasižiūriu, nu, kažkoks jau platesnis. Jo, pečiai pasikeitė, pasidarė biškį platesni. Čia, žinai, man dabar kažką priminė tokio, panašausiai, kai būna apie brandą pamokas. Jo. Kaip tavo kūnas keisis. Tai va, čia dabar irgi taip. Jo, bet iš tikrųjų, tai čia tiesiog natūralūs procesai. Na, ir ūsai pradeda aukti, taip jau. Normaliau. Taip, nu, čia kaip kam. Aišku. Kaip kam, jo. Visokių yra. Bet mes, kai pradėjom apie šitą, mums buvo įdomiau, kaip keičiasi iš tikrųjų vidinis pasaulis. Jo, ne išorio, pats žmogus. Ar keičiasi iš viso? Aš laikau, kad keičiasi. Keičiasi. Aš irgi sutikčiau, kad keičiasi. Nors kažkur girdėjau mintį, kad žmogus iš esmės lieka toks pat, koks jis būna, nu, šiek tiek vyresnis negu mes. Kažkur apie 27-30 metų. Toks jis ir visą gyvenimą pasilieka. Bet aš kažkaip, man atrodo, nu, nelabai. Manau, kad ne. Manau, čia galbūt daug kas jau iki 30 daug žmonių jau paeina, jau pasiekia savo profesiją. Jo. Pradeda dirbti, nebekeičia profesijų, nebekeičia partnerių, nebekeičia nu, visas vaikų. Gyvenimas jau, kaip sakai, įsibėgėjo ir dabar cruise control varo vienodų greičių, iš esmės. Jo, tai tada, aišku, jis nepasikeičia. Jo, bet taip biškai nuobodo. Šiaip yra labai daug žmonių, kurie labai smarkiai keičiasi. Nu, aš įsivaizduoju, jeigu tavo gyvenimo būdas tiesiog va, kitaip pasikeičia, nu, pasidaro kitoks, tai jau tu pasikeisi. Nu. Ir yra... Bet štaiga tau, žinai, daktaras pasako, kad tu negali valgyti nei mėsos, nei pieno, tik tai... Bet ir patys norai pasikeičia. Pavyzdžiui, kai mum buvo, aš nežinau, prieš kelis metus... Mums buvo pagrindinis triukas, einam išgerti alaus. Jo. Bet dabar, bet eidami ten, žiūrėdavom daugiau, tipo, alaus buvo pavadinimas eiti pažiūrėti mergas. Nu šiaip, nu jo, tame būdavo. Būdavo ir toks keistas, nu gal ne keistas, kad vertinam paneles balais. Jo, vertini balais, bet ten, kai tau būna ten 18-20, tu galbūt dar darai. Turi vilčių. O. Bet paskui kažkaip, pavyzdžiui, dabar, kai mes sakom, einam išgerti alaus, tai mes einam alaus. Nu, tai ir esmės, pakalbėti tarpusavį. Jo, pabendrauti. Nes mes su tavimi man ir nepasibendraujam. Neprisišnekam. Kiekvieną savaitę. Jo, ne tai, kad mes čia valandą išprašnekam į mikrofonus, o be to dar daug laiko prašnekam iki tol ir po. Na kaip, iki įvairiai būna. Įvairiai. Retai kada būna. Nu, šiandien labai jau taip atsibendravom. Bet šiaip tai dažniausiai būna, mes įrašom ir tada... Tada jau einam bendraut. Einam bendraut. Nu. Bet norai tikrai pasikeičia. Ir visi. Nu, matai, tavo situacijai, tai tų panelių jau nebegainio tu makimą, Tomai. Ne, negainio. Tavo žmona neleidžia. Bendrai ir pačiam nebeįdomu. Nu, tai va, matai, kaip čia sugadina žmogų. O, kaip sakant, man tai jau aš jau visai jau, kaip sakant, vilties nebeturiu, tai tam su alu geriu. Nu. Yra tiesos. Nu, kad ir kaip tai liūdna bebūtų. Biški tiesos tame yra, bet... bet vis tiek, net ne tik, nu, alus, bet ir matyt patys valgymo ypatumai šiaip keičiasi. Bet ką aš pastebėjau? Anksčiau mes daug saldainių valgydavome. Daug, jo. Tikrai nemažai. Nu, o šiais metais, vat, pagalvojus,
Daug mažiau valgom. Visiškai beveik net nevalgom. Nu, šią vasarą tai vis beveik nevalgom saldainį. Toks vat keistas dalykas, aš buvau parduotuvėj ir net nesinori eiti tą saldainių skyrių. Nu, aš vis dar praseinu, bet aš tai daugiau ieškau kažko to, ko aš dar niekad nemačiau. Jo, vat aš taip pagalvau, žinai, nu, padėti, žinai, akcijiniai, saldainiai, Lidlė. Gal, žinai, paimt, bet kažkaip taip, aš jau net nenoriu. At kažką norėčiau tokio ypatingo, žinai, kad ir brangesnis kažkas, tai bet tokio, nu, ko dar neragavau, kažką tokio, kad būtų verta. Labiau vertinis. Jo, tai va čia toks gal pasikeitimas irgi, nu, užskaitysi. Užskaitysi, ne, tai nu, aišku, jas pasikeičiu, žinai, bet tai čia gal įdomu, kodėl. Ar čia pradėjai labiau vertinti kažką savo, save, savo laiką, ar ateina proto, kad, tipo, tas ir tas yra nesveika, ir jeigu tu, tipo, nu, kaip čia, nesveika, tau nėra tai gerai, ir galbūt dėl to tau galvoji, ar verta. Verta, bet tik tada, kai jau tikrai, tikrai to nori. Na, aš nemanau, kad galvoju taip, kad čia nesveika ir panašiai, nes būna prisipirku, nu, net nesaldainių, pavyzdžiui, sausainių, žinai, ten irgi tiek pat to cukraus ir ėdi savo. Taip, ir apskritai užėjus parduotuvę, bet va, pradedi galvot, blemba, viską, ką aš paėmiau, yra saldu. Gal aš noriu kažko tai kitokio skonio, bet tada nesugalvoju, ką paimt. Bet galbūt čia ir yra va tai, kad kas keičiasi su metais, galbūt labiau save supranti. Nu, galbūt, pavyzdžiui, aš bent jau taip galvoju, kad galbūt tu supranti daugiau, ko tu tiksliai nori. Anksčiau ateidavai į parduotuvę, prisirinkdavai, skaitykim. Visko. Pasiėmėjai saldainių. Jo. Ir išeini. Ir paskui suvalgęs ten du pakelius guminukų, gal sakai, ai, nebenoriu, gana. Na jo. Arba toliau kemši, nes norėjai valgyti. Bet dabar jau atskiri, kad tu nori šiandien sūriai. Nori sūriai, nori atsigert, nori paskui norėsi desertą. Ir už tai pasiėmėjai tak, savo tos jau patiekalus. Atskiri, kada nori gerti, kada valgyti, nes čia irgi yra tarp kitko. Dažnai problema, aš girdėjau žmonių. A, jo, man mama vis sakydavo, kad jeigu tu nori valgyti, matyt, labiau nori gerti. Tai atsigerko, tada nebenorėsi valgyti. Jo, šitas yra, ir šitas labai gerai veikia. Tarp. A, ne? Aš kažkaip niekad netikėjau. Ašgi žinau, kad aš valgyti noriu. Ne, nu, aš dažniausiai, žinai, irgi anksčiau tiesiog pasimdavau į burną, bet jeigu pradedi daug vandens vartot. A, nu tai taip, nu, tai tavo skrandis neguminis, tiek pradedi, užsipildo. Žinai, taip, galvoju, norėčiau valgyti, įkali vandens. Ne, taip jau baisiai noriu, tada įkali dar vieną, o jeigu įkali litriuką vandens šilto, tai pasidaro švelniai blogą, nebenori nieko. Nu, bet važiuok, šiandien mes irgi stakliukiškiu važiavom, gėrėm tą nealkoholinį midų, nu ir šiek tiek alkis apslopo. Apslopo, netgi ryškiai, bet ten ir buvo kalorijų. Ten buvo kalorijų, aišku, ten tas medus, ten sultys, dar kas ten įeina. Tai aišku, kad maisto turi, bet, nu, tiek toks užpildė, nors, nu, nuo sulčių sotus nebūsi. Nu, taip, nebūsi. Bet aš galvočiau, kad ne tik toksai, vat, išsirinkimas, ko tu tikrai nori, galbūt, ką aš pastebėjau dar anksčiau, vat, kai universitetą ėjom ar į mokyklą, kad daug ką tas visas stresas toksie, ne, duoda. Kad jeigu mokyklai ten egzaminai, ar universitete egzaminai, dar kažkas taip, bent jau aš pradedu valgyt. Daug valgyt, žinai, ir tada jau nori, nenori kažkaip taip užslenki parduotuvę, prisiperki bulkučių, ledų. Jo tai, kad nori, nenori, būna taip, kad tu galvoji, ai, aš vis tiek mokydamasis, man patinka pavalgyti. Jo. Ir nueini, nusiperki, bet iš esmės tau to nereikia. Nu taip, tikrai, kad nereikia, bet tiesiog, nu, kyla toks noras pagraužt, toks, net nežinau, čia matomai, žinai, koks nors depresijos įveikimo būdas, kai valgai ledus, žinai, šaukštų ir verki. Taip, knygą vartai ir valgai bandelės. Nu, tai va, tai taip gargaudavosi, tai atsimenu, kažkada nusipirkau daug tų, žinai, nu, kremai, kai būna, nu, Nutella, ale. Ai, nu. Tai pigesnį. Valgiu, žinai, po to blemba, kaip svoris užaugo staiga taip, keliais kilais. Per vieną tą dindelį kremo? Ne, nu tai nebuvo vienas. Nu, tai ne iš karto, žinai, bet tarkim, porą per savaitės dviejų bėgi. Nu, pakankamai daug. Nežinau. Nu, jo, nu kai mes buvom nusipirkę paskutinį kartą
nežinau, gal įrašinėdami laidą 2, tą kremą vieną, tai mes iki kokios laidą 12 valgėm. Jo, nes tiesiog net nesinori tiek daug. O ten tada kažkaip, žinai, užsitepi, sumušteku ir suvalgi, žinai, taip, toksai gaudavosi didelis cukraus kiekis. Nors gal jo O gal tiesiog reikėjo energijos? Gal reikėjo energijos, bet gal yra kokie nors geresni būdai. Valgyt morką. Nu va, morką. Aišku, tu, žinai, energijos, jo, bet ar tikrai energijos, nes iš esmės nejudi. Aišku, protas irgi suvartoja daug energijos. Taip. Galvojant. Bet tai gal, nejudant žinai, protui labai kažkaip yra ant tiek liūdna, kad jam reikia kažko smagaus. Nu tai va, gali būt. Ir protas sako, du ką nors įdomaus. Nu. O tai va dabar, va tai ką aš norėjau pasakyti, nu, jokie egzaminai negresi. Iš esmės darbe, nu, būna visko, bet tai dažniausiai viskas normaliai ten sekasi, žinai. Tai jokio streso tokio didelio. Aišku, užknisa, kad tipo, kiekvieną rytą reikia keltis, eiti, sėdėti visą dieną. Toks. Bet kas yra geriau, pavyzdžiui? Nu, aišku, čia jau kitai temai, žinai, bet iš esmės, tipo, su metais tavo pasidaro tas eiti ritmu yra geriau negu eiti bele kaip. Nu, jo, tas toksai nes nu, tu čia supranti, rutina ar kaip pavadinti. Čia net nežinau, ar tikrai rutina. Aš tai, pavyzdžiui, tai, kai rutina, tai skamba taip šudinai. Jo, jo, kad užsiknisai. Bet jeigu sakai produktyvesnis laikas. Nu kaip, suplanuot gali lengvai. Daug lengviau. Visą dieną tokia kaip ir aiški. Bet tada ne tik, kad aiški, bet ir tada būna produktyvų. Tu kažką suplanavai, padarėjai. O atsikėlėjai 5 ryto, nuvarėjai sportuot, pasportavai, 8 jau tu savo darbe pradedi dirbti, 5 baigsi ir varai. Ir tipo, tas planas yra tai, kaip tu savo laiką visai išnaudoji, maksimaliai. Nu tai. Va tai, aš kažkaip tai, vat, po darbo jau net nelabai kažkaip lieka noro kažką veikti. Va, tas gaunasi atsikėliai, padirbai, tada vos ne. Va, net laidų vedėjų puslapio net nesugebu atnaujinti, žinai, neprisiverčiu. Nes lengviau kažką tai pasižiūrėt internete, nu tada jau ką, jau laikas miegot. Dar to tarpę dar pavalgiai. Kartais. Nu, dažniausiai. Tai va. Bet tas kažkaip, kur tą laiką rasti? O čia va, tas irgi pasikeičia gyvenime. Atrodo, kažkaip anksčiau buvo daugiau, dabar gal tiesiog pratingiu daugiau. Tas ir nėra gerai. Bet aš gerai. Nežinau, ar tikrai, pavyzdžiui, sumažėjo laiko, jis kaip ir nesikeitė. Nu, nesikeitė, bet kažkaip, žinai, anksčiau megot norisi eiti, toks visas būni pavargęs. Nu, čia gal aš blogai valgau, a? Per mažai cukraus? Ne, aš iš namų atsinešiau cukraus kyla ir tiesiog neragavau jo ne kartą. Tai tau nereikia to cukraus? Nu, tai va, nereikia. Čia irgi keistas dalykas. Nežinau, aš tai manau, kad reikia daugiau energizerių turėti per dieną. Nu, pavyzdžiui, nu, mano tai nieks, nu, dar dabar daugiau darau negu anksčiau. Mhm. Nu, va, tai kaip tau gerai. Bet, tipo, anksčiau būna momentais tikrai jauties pavargęs, nu tai tada eini gult, bet taip tai vis tiek laikau, kad su laiku vis geriau moki naudoti laiką. Su kaip sakant, kai būna 18, tau atrodo, oi, laiko turiu. Nu taip. Bet kai tau jau būna daugiau, kuo daugiau ten, sakykime, mes sunkiai galim vertinti, kai mum tik tai po 20 su kapeikom, žinai. Bet tie, kur po 40, jau galbūt dar geriau moka laiką. Dėstyti. Ir tu atsikeli ir tu žinai, kad aš, ko aš tikrai noriu, kaip aš noriu tą laiką išnaudoti. Ir tipo, tu nusprendi pats. Nu taip. Bet man anksčiau atrodydavo labai keista, kad visokie tai, nu, saugia žmonės ne tai, kad patys, nu, ar ten pačioje elektronikai, žinai, kad patys sukonstruoti, jie pasiema jau pagamintą daiktą, tipo, greičiau bus. Tipo, man atrodo, taip įdomiau yra pačiam sukurti, žinai, dabar aš jau suprantu, kad to laiko netiek daug ir lieka, tai jeigu tavo tikslas yra vat, kažkas padaryt didesnio, kažkokį įtaisą, tai tu jau pasimsi atskirus modulius jos ir sujungsi, nes atskinsi su kiekvieno modulio kūrimu, nes tai užtruks metus. Jo, tas yra tiesa, žinai. O, toks irgi
pasikeitimus. Bet kas mąstysenos. Dar žinai įdomu, kadangi aš dabar jau tam turėjau daugiau santykių su jaunais, dar jaunesniais už save, žinai, 18. Pimenim. Man buvo, kas man buvo įdomu, kad pavyzdžiui, kai būna galimybė rinktis, gulėti prie baseino ar važiuoti į ekskursiją, jau vyresni pasirenka važiuoti, taip, jaunesni lieka. Ir bet nors, kaip tu sakai, vyresni jaučiasi labiau pavargę, garantuotai. Nu, tai taip, bet... Nes jie eina į darbą, jie atmušia daugiau, jau jie daugiau, kaip sakant. Bet kodėl jie renkasi? Nes taip tu geriau išnaudoji laiką savo. Labiau vertini savo laiką? Nu, man atrodo, taip. Nes, nu, kaip tu sakei, tam 18-kiniam atrodo, kad laiko dar marios. Nu, tai, nu, taip jam atrodo. Man nu. atrodo taip bent jau. Bent jau, kai aš bendravau. Tau atrodo, kad jam taip atrodo. Nu, aš bent jau kaip bendravau, man tokia visada įspūdis pasilieka, kad kaip, tipo, tu galvoji, kad tu skaičiuoji savo valandas ir tu matai, kad tau jo neužteks tų valandų. Jo. Ir tu tada atmetinėjai kažką. Taip. Bet jiem kažkodėl atrodo, oi, spėsiu. Jeigu tai, ką, dar naktis yra. Aišku, žinai, kai jie dabar vasara ir jie nieko neveikia. Nu, jo. Tai tada labai... atrodo tikrai, kad jeigu ne šiandien, tai rytoj. Bet kai... Visą laiką spėsim. Jo, bet kai tu eini į darbą ir vanoji kiekvieną dieną, ir tu jo. Kasdien lieka vietoj 10 valandų, tik 6. Nu. Tai tada jau... Tai daug dievė. Tai daug dievė. Tai tada jau vertini kitai biškį. Nu, tai va. Ir, nu, pavyzdžiui, vat, šiandien mūsų ta tokia kelionė gavusi. Tai, nu, man labai patinka. Va toks, nes kaip tik, kad gaunasi kažkas tokio iš... jau ritmo esančio išmušto, žinai, kad kažkur tai kažkas naujo, kažkur nuvažiavom, žinai, o tai ką, žinai, sėdėti prie baseino būtų, nu tai... Nu taip. Tad bet, jau tikrai gali daryti kiekvieną dieną. Ne kiekvieną dieną tau pat pavyks, žinai, tą kažką keliauti, kaip sakant. Ne, nu tai dėl to vat, man ir patinka, nes tikrai ne kiekvieną dieną bet žinau, net, kad gausis. Nu, aišku, žinai, tai visko būna, bet netgi ne kiekvieną kartą, kai tau po kas mėnesį pradėsi važiuoti per Lietuvą, pataikysi ten, kur tu patiks, žinai, gal pataikys ir bus visur šūdas. Nu tai nebandysi, nežinosi. Nebandysi, nežinosi. Jo. Oi, oh, kaip nubodo, ne? Boring talk, vis mindys ir randys. Nežinau, ar čia mums reikėtų kažkokiu tai... Aš net nežinau, kokiu čia tokiu dar faktų pasakyt. O artimi žmonės tave keičia? Vat, pavyzdžiui, panelę susiradai. Ar jį turėjo pakeitė? Aš manau, kad visi žmonės visus keičia. Visa aplinka. Aš irgi sutikčiau. Nes, tuo. Nes labai daug yra tos įtakos. Tipo, nu, tu bandai, visi tau sako savo nuomonę ir iš tikrųjų taip reikia, tik taip eini į priekį. Kiti tau pasako, kas blogai, tu bandai taisyti. Arba tu tiesiog pamatai, kaip kitas žmogus visai kitaip gyvena. Ir tau pasidaro įdomu, kaip jis taip daro. Gal taip geriau? Gal taip geriau, iš tiesų. Padėti, nu, bent jau mums tokiem smalsučiam. Smalsučiam, jo. Ja, pakankamai įdomu yra išbandyti naujus dalykus, tai kodėlgi ne. Žinai, va, be cukraus kokį nors visgi buvom. Nu, ar saldainių atsisakom, guminukų nebevalgysim, tokius, vat, nu, čia gal mes iš savęs labiau, bet neki, girdė apie tokius žmonės, kurie ten, žinai, vegetarai vien tik panašiai, jeigu jie gali nevalgyti. Tai ir tu gali nevalgyti. Tai ir tu gali nevalgyti, bet išbandai. Pritaikydamas prie savęs, aišku, bet, nu, kažkaip tai va, tai va. Ar ne? Nu, taip, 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 taip. Čia labai jau tokia, žinai, žinių radio ar LRT stiliaus pokalbis gavosi. Labai jau toks. Toks deep. Deep, pafilosofavom, nežinau. Nu, bet tai gal kitiem patiks, ką žinau. Ką žinau, gal ir patiks, kad gal, kiek mūsų šitą filosofiją. Bent jau gal sukels kokią vieną mintį iš šono. Jo, tas jau man gerai. Man būtų įdomu, vat, išgirst, ką kiti mano. Žinai, kas, aš tavo mes sakėm, kaip, žinai, uždarytam kambarėlį. Čia yra 49 minutė. Aik tu. Tai jeigu tu manai, kad dabar dar kas nors klausosi. Naivu, naivu. Naivu, naivu. Tai tie, čia nebent klausosi tie kaimynai virš tavęs arba per rozetės. Mm. Visa kita. Tai mum yra daug pozityvo, kad viskas bus gerai, bet... Nu taip. Jeigu ne dabar, tai kada nors po 10 metų kas nors ras šitą laidą ir aš tikiu paklausys. Ir jo, galbūt aišku, iškes. Net jeigu jūs, mes kažko paklausim pirmoj laidoj, žiūrovai gal galit parašyti.
Tai vis dar galite parašyti. Bet kada galite rašyti ir nebūtinai prie būtent to vat, laidos puslapio ar ten. Bet kur, kur papuola, mes jau atrasim. Ne, būtų gerai, kad, žinai, ne savo notepad'e įrašytų. Ne, turiu vieni kažkur, kur mes galėsim pamatyti. Bet turiu vieni, kad nereikia laukti, vat, kad laidų vedėjų EU puslapį nėra. Vat, 18 laidos dar, įrašo, kaip sakė, nepaskelbta. Tai aš netrašysiu jums, neparašysiu savo minčių. Nors kažkur YouTube'ai girdėjau, žinai, laidą. Tai rašykit bet kur, kur papuola, mums įdomu. Tas dabar gaunas tokie, žinai, izoliuoti. Mes kaip skafandrė du sutilpę kažkaip keistai ir išsiųsti į kosmosą. Bet ir gerai. Sukasi planetos! Sukasi planetos! Taip. Nu, Andriu, ant pabaigos aš tau dar norėjau tokį keistą dalyką padaryti, kad tu paragautum tokius dalykus. Gerai tu pamini, apie ką mes šnekėjom praeituose laidose? Nežinau, kaip čia tau pasakyti. Pas mane buvo visokių įspūdžių. Nu, tai pas ką nebūna, a? Jeigu tu primintum, kokioj laidoj? Nu, šitą vieną dalyką, kurį aš tau noriu, kad paragautum, bet dar turiu ir kitą. Bet jis ne visiškai susijęs. Jo, iškrito, per nakl. Jo, nu čia, gerai, kad užsutas tik lainėlis. O. Žodžiu, atsimeni laidą apie gėrimus. No. Apie alkoholinius, jau atrodo antrą laidą. Tu neskaityk šito viso, kaip sakant... Užrašo. Užrašo, paragau tik tai. Ir čia yra susijęs su romu. Ar pameni? Čia, aš jau tau pasakysiu taip, aš priejas prie... Tu man davėjai, kad etiketė yra į kitą pusę. Ja. Bet aš žinau, kad čia yra kompanija, kur išdaro iš visokių nesąmonių kremus. Nu, Andrius paragavo. Maumoja. Veidas perkryptas šlykštulio. Ne, nu kaip, visai pusė velnio. Bet... Ne, nu šiaip daiktas visai ne nieko. Kas čia per velnis? Ai, nu, net skaito, neišskaito. Atsimeni apie Romą. Cukranendriu? Cukranendriu tas toksai atrabot, kiek, kaip sakant. Kaip sakant. Melasa. Čia tavo ir yra. Gal pamačiau parduotuvį, gal paimsiu. Gerai, kiek jinai kainuoja? Pirmas klausimas. Nebuvo baisiai brangiai. Kur jie dėt? Antras klausimas. Čia vietoj cukraus. Aišku, į tokį skonį turi dar savo. Bet, tipo, tai saldintis. Aišku, jį dar kažką tik girdėjau, kad sveika, tipo, ar nuo kausulio, ar nuo ko ten dalinio, ten, žinai, kaip baisiai. Bet šiaip nėra blogai. Nėra blogai, tikrai. Kai viens toks pats sau, tai nėra baisiai super skanu, bet... Jo, taip vienoje nieks nevalgo, aš taip suprantu. Bet šiaip tai, jeigu aš įsivaizduoju į varškį įsidėsi, tai tikrai aфиgenai bus. Na, žinai, arbatą, vat, kavą su jo saldina, kažkas tokio, žinai. Tokio. Nu, čia įdomu. Kaip tu apibūdytum jo skonį? Kaip saldus kremukas toks biški pasvilintas, raustėta toks. Nu, toksai... Kaip būna, žinai, stautas, raustėt staut. Jo. Tai va toks va stiliukas. Nu, jo, toksai, kaip medus būtų daiktas. Medus. Tik su lakrica sukryžmintas. Babingo. Ane? Kažkas tokio. Kažkas tokio, jo. Jo. Nu, ir dar turiu kitą daiktą. Tai nieko prieš, jeigu aš aplaišysiu šaukštuką ir pato tau duosiu jį. Tebu, ne, neturiu pasirinkimo dabar. Mes pakankamai geri draugai, ne? Galėjau ir pats apsilaižyti. Man irgi skanu. Važiuoju, ar būsiu geras žmogus, nuvalysiu jų maikę. O, koks tai kitas tik lainėlį. Galėjai tai ne ir žiniai mano maikę. Šitas yra skystas daiktas, tai atsargiai laikyk ir daug neimk. Čia, sako, daug neimk. Gali tik įmerkti šaukštuko galiuką ir paragauti. Čia jau pakankamai daug. What the dieve. Taip, sako. What the fuck is this? Imk dangtelį, užsuk jį. Vilniau. What the fuck is this? Na ir ką tau primena tas skonis? Nu, palauk. Manis primena. Nu, čia pakankamai sunku pasakyti. Nu, kas negaliu pasakyti, ką jis primena. Bet kas yra ta ikorija? Čia šiaip cikorija, man atrodo, lietuviškai turėtų raidę pametę. Cikorija, tai irgi kažkoksai tai
Nu čia iš augalų šaknų pagamintas sirupas, kurį deda, nu, į vandenį ir gaunas kaip kava, toksai gėrimas. Kava gaunas? Jo, aš tau galėsiu padaryti, paragauti. Nu, davai. Ja, čia pakankamai sunku pasakyti, vat, šis toksai rūkštelė turi kažkaip tai. Kartumo turi. Kartumo, nu, kaip kava, žinai, kartumas. Jo, jo. Tai va, tokie vat. Va tau čia, nu čia geras, va čia kaip tik, žinai, smalsučių klubui. Nu, tai va, tai man buvo smalsu, aš kažkaip paėmiau, susiradau, nusipirkau ir, va, ir dabar žinosim, kokie skoniai, nes melasą man net jau, va, kai išgirdau apie Romą, apie Sinukranendrės ir po to, kad iš dar melasos ten kažkokie būna gėrimai gaminami, gal kas ta melasa? Aš niekad nėra gavęs. Nu dabar įdomu, iš tikrųjų įdomu. Aš dar esu girdėjęs, kad yra... yra tokia rieštujums.lt puslapis, tai ten jie riešutus, viskas surieštas ir mačiau, ten yra dar visokių kremų kitokių. Nes yra žemės riešutų sviestas, bet nu, yra anakardžių sviestas ten. Tai iš visokiausių rieštų daro sviestą? Nu, jie iš kažkur mačiau. Ten nedaug ko prekiauja, bet ten vat irgi aš nusipirksiu kada nors, žinai, nes man, mane tai jau sujaudino. Tik tai dabar laukiu algos. Kas jos nelaukė? Nežinau, kaimyna Jadze. Kaimyna Jadze. Arba tai jau nebedirba. Pažin, niekad ne jo nelaukia. Nu tai va, Andriu, matyt su tokie vat paskanavimais įdomiais. Su tokiais paskanavimais, aš manau, mes turėtume pereiti į mūsų klasikinę laidos galą, rubriką. Rubriką, kur mes pasiūsim jūs. Eikit jūs visi, not kur. Eik tu. Aš. Tu. Tu? Aš. Ar kas, kas eina? Kas kur eina? Eik tu. Tai kas? Tai kur man eit? Nesupratau. Kodėl man nieks nieko nesako? Eik tu. Aš nesupratau. Eina jis. Eina jis į savo. Mindaugai, ką turi? Aš turiu dvi rankas ir dvi kojas. O ir... tu ką? Teisiu čia Makačino diską. Jo, čia ir diskas su disko muzika. Nu, nežinau, ar pradedam nuo šito? Pradedam nuo šito. Taigi, rugpjūčio 25 diena, kai čia bus šeštadienis, man atrodo. To aš tau pasakysiu tiksliai, bet šiaip tai manau taip. Laisvės piknikas Kaune. Šeštadienį. Jo, šeštadienį, taip ir sakiau, ne? Taip. Tai žodžiu, Kaune, ten toj saloj Kauno, kur... Nu, žinot, Nemune esančią salą, man atrodo, tenai. Taip, tenai, tenai. Abus laisvės piknikas su visu tapinu prieš akį. Gal, kas gros? Kas nes gros? Pernai buvom, grojo visokios grupės ir labai fainai buvo. Gal šiemet irgi gros kas nors? Nu, šiemet gali groti visokiausi atlikėjai. Aš šiaip nežinau, ten kažkokiu visai neblogu, man atrodo, buvo, bet... Kaip čia pažiūrėt, aš neįsivaizduoju. Aš tau pasakysiu, taip, aš irgi nežinau, kur pažiūrėt, bet aš irgi mačiau, kad gros tikrai kažkas gero. Ne, nu, ten, apskritai nuvažiuot gali ten vis tiek jau vasarai pabaiga, festivaliai jau kaip ir užsibaiginėja. Tai čia toksai nemokamas parots, jo, nemokamas. Jo, jo, jis nemokamas triukas pasidiskutuoti su visokiais lietuviais iš viso pasaulio. Nu, ir paklausyti tapino. Ir muzikos. Ir muzikos. Prie pernai buvo biksai, buvo ten... Ba, buvo biksai, buvo, buvo šintinis Bankuchenas. Nu, viskas ten buvo, viskas tvarkoj. Ir atsimen... Kaunas nėra taip toli. Nu, bet kur Lietuvoje per centrą prieiti mač. Nu, nebent nuo mūsų naujosios Lietuvos Airijoje. Ireland, Ireland. Ireland. Nu, ten gal brangoka. Nu, ten brangoka, bet tai, nu... Nu, bet... Patys kalti, kad ten gyvena. Aš tada šiaip dar, žinai, vieną tokį išmetė man internetas, kad rugpjūčio 24, 18.30. Taip. Palangoje. Palangoje? Birutės parko rotandoj. Vyks renginys, kuris vadinasi Dūdų vasara. Dūdų vasara? Dūdų vasara. Jo, žodžiu, va, that's it. Nu, tai neblogai. Nemanau, kad šitas gabalas bus. Oh, nu, bet tai galit patikrint. Nu, eit ir patikrint.
O dar dieną anksčiau, regresinė progresija. Andrius Kaniava, Andriau, ar girdi? Andrius girdi. Andrius Kaniava gros akustinį koncertą artistai šitame klube. Labai geras. Labai reikia geras bilietą pirkti iš anksto. Bilietai yra jo, yra bilietai, bet man atrodo, ten nebūna brangiai artistuose. No, ne, tai ne dėl brangumo. Ar bus vietos? Ai, bus vietų. Ar, nu, ar čia tokių bardiškų fanų netiek daug? Aš tai nebūčiau pagalvojęs, kad ten sausakimša, bet ga gali žinot, Andrius Kaniava tai labai kietas vyrukas. Jis labai kietas vyrukas. Labai kietas tikrai. Nu, nežinau, net nekrauna bilietų puslapio. Nu, kadangi mes jau pradėjom vis dienom anksčiau ir dienom anksčiau, tai 22 dieną, trečiadienį, Opus Terasoj gros grupė Abudu. Abudu. Kadangi, nu, aš matau, pas tave jungtas yra į ateitį, tada aš dar į praeitį. Dar į praeitį, riešk. Tai 20 dieną grupė Skamp koncertuoja toj pačioj Opus Terasoj. Nu, tai šauna. Liko užpildyti tik tai vieną dieną ir būsim visą savaitę išvardinę. Vindaugai. Nu, palauk, žiūri. Čia, aš žinau, kad tu turi. Nu. Ir mums reikia dienos, kuri vadinasi 21. 21. Nu, čia labai sudėtinga diena. Kodėl jis labai sudėtinga diena? Aš neturiu tokių renginių. Tu palauk. Palauk. Sustauk. Ką man pasakyt? Nors vieną žodį? Kokį? Pasakyk nors vieną žodį. Šitą aš jau sakiau. Aš tai tau dėsiu renginį. Dėk. Va, radau. Pavyzdžiui, Opus Terasoj vėl gros Manaz. Manaz? Jo. Arba kitas yra džiazo koncertas Vasaros Terasoj. Viktorijos Pilatovič ir Pauliaus Zdanavičiaus grup. Va tai va. Nu, čia kažkokia tai įdomus. Jo, tada dar greitai. Nemokamai treniruotė Valukiška aikštėj. Paklaustum, kokia treniruotė, kokia? Aš tau to atsakysiu. Kokia ten treniruotė? Treniruotė visokios treniruotės. 21 dieną yra body stretch. Tai yra, nu, pasitampyt. Mankštelė. Žodžiu, užpildėm visą savaitę. Žinok, daug pasitikėjimo artistuose esančio Kaniavos renginių neskleidžia tai, kad tiketos puslapį rašo renginio rasti nepavyko. Labai įdomu. Bet tai gal čia tiesiog jų puslapė klaida. Nu, grįžtant atgal prie 25 dienos. Čia, man atrodo, kieme, Atform kiemelis 2. Kaune yra. Kaune. Tai mes va. Jau apie šitą jau esam kalbėję kiemelį. Taip, tikrai kažkoks. Nekartą reikėtų tai. Apsilankyti. Reikėtų apsilankyti, tikrai. Nes kitaip nežinosim, apie kam, kur mes visus siunčiam. Taip, 25 diena yra labai gera diena. Nes vyktų ir tas laisvės piknikas Kaune, o taip pat Kaune esančiam Atform kiemelyje 2. Vienas Bareikis, gyvai! Nuo kelių, nuo septynių. Nuo septynių. Tai gal jis ne, o jis įdomu, bus laisvės piknikė, ar nebus? Vis tiek jau bus Kaune, tai gali ir ateit penktą kokią padaryt. Jo, vat keista, kad jis net... Man tai patinka, kai Vidas groja. Tai va, nu čia įdomu, galėtų jis į tam laisvės piknikę, bet gal, nu, aš nemanau, kad jis du darys, nes aišku, jis laisvai galėtų. Taigi jo tikslas, V10. Nu tai taip, bet net tai... du kartus per dieną tam pačiam... Why not? Nu čia, nu, jis energijos tikrai turi, bet ar tiek daug? Jam užtektų, jam aš manau, jis gali. Jis tikrai galėtų. Nu čia, aišku, yra irgi biletai, bet jau čia susižinosit, kiek kainuoja. Nu ir vėl grįžtant dar dieną anksčiau, 24 dieną, matyt, baltų, kaip sakant. Tai aš labai dažnai šitą naudoju frazę, tikrai per dažnai. Baltų kultūros, man atrodo, čia kažkas tokio mėgėjams. Kaip sakant. Taip, žodžiu, festivalis, mėno juodaragis. A jisai koks čia yra? Čia tipo, jisai muziką groja? Jo, man atrodo, ten groja muzika, aš tiksliai net nežinau kokią. Aš įsivaizduočiau, kad metalas, kaip žinai, ta aistė skylė. Jo, bet toks metalas, aš įsivaizduoju, toks baltiškas. Folk metalas, jo. Ir man atrodo, nu gal kokia nors, žinai, vis tiek ten
muzikos tokia, gal ir įdomesnės. Šiaip galima buvo pasidomėti, bet nu... O, kaip gaila, bilietų nebeturime. Na, bet kas nusipirkote, tai nepamirškite nuvažiuoti. Kitaip išimėtėte kažkiek pinigų veltai. Tai va, muzika, amatai paskaitose ekomenis. Kas čia tokio? Aš nežinau. Ekomenas kažkoks. Kas ten per ekopenis. Ir bet... gamta. Mėno juodaragis. Žodžiu. Tai va, tai va, baigėsi mūsų koncertai, man atrodo. Skirus dar vieną. Skirus dar vieną. Mums visiems gerai pažįstamas Paulius Širvys. Yra amžinai eilėse dainose ir prisiminimuose. Ir būtent vat, rugpjūčio 24 dieną, penktadienį, 20 valandą, Palangos Gintaro muziejuje bus vat, prisimintas Paulius Širvys. Ir tokia vat, literatūrinė, muzikinė Čia Stonio kompozicijoje, čia tai Česlovas. Čia stands for Česlovas. Amžinai, amžinai neramus. Tai va. Kas, Česka. Kas irgi yra, kaip ir mes, Paulio Širvio fanai, tai apsilankykite. Būtinai, svarbiausias renginys metuose. Laidų vedėjai skelbia. Taip. Tai svarbiausias renginys metuose. Ne kitaip. Nu tai ką, Andriau? Su šita gaidėlė. Šito gaidėliu galvojus. Bet ne, ne, ne. Su šita gaidėlė. Eikite svarbiausia renginį metuose. Taip. Nu, matai, mes jau čia... Ir mes patys keičiamės, Andriau. Jo, mes keičiamės. Mes vis keičiam rublikas, vis keičiam, apie ką šnekam. Vis keičiam netgi laiką, į kurį bandom sutilpti. Jo, mes pagalvom, kad nu... Kam skubėti taip užbaiginėti, nes artėjo valanda mes visą laiką, o dėjo, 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 reikia greit užsukti. Nes visi mūsų nekes, negu, jeigu mes ilgiau negu valandą šnekėsim. Nu, bet tu dabar pagalvom, o kam, kam, vis tiek nieks neklauso. Kam čia mes stengiamės, tai va, dabar ramiu tokiu, žinai, žingsniu mes ir užbaigsime laidą 7 minutės po... Po dešimtos. Po valandos, jo. Tai va. Nu tai ką, klausytojai, iki. Tiek iš mūsų, iki. Laidų vedėjus, subscribinkit YouTube, laikinkit Facebook'e. Jo, tiek bus ir iš jūsų. Taip. Jo, Instagram'e nepamirškit, mūsų puslapį gal aš įdėsiu ten ką nors. Įdėsiu, žodžiu, viskas bus labai, labai gerai. Labai, labai gerai. Labai gerai, jokių problemų. Tikrai jokių problemų. Jokių problemų. Nu, o ką, tai iki kitos savaitės. Taip, gyvenkit be problemų. Live in peace. One peace. Iki. Iki. Laidų vedėjai. Noriu vedarų.